Tai labas Tomai, dar kartą. Sveiki dar kartą. Nežinau, kiek čia kartų mes šnekamės apie, tikrai sakyčiau, vieną aktualiausią temą žmogaus gyvenime. Todėl, kad mityba ir taip, kaip mes kiekvieną dieną valgome, kitaip tariant, ką mes dedam į savo lėkštę, lemia mūsų savijautą, gerą energiją. Aš, pavyzdžiui, šiandien ryte suvalgiu šaukštą kakavos drožlių. Ir aš jaučiu, kad aš kažkokia tokia lengvo įsimylėjimo būsenai. Tai pasakyk man, ar yra tiesa, kad kakavoj kažkas tokio yra, dėl ko aš jaučiu tarsi daugiau endorfinų kūne, geresnė nuotaika, geresnė emocija? Be abejo, absoliučiai, bet nu, aš to nenurašyčiau kakavai, tikriausiai geras savaitgalis buvo, kita vertus, gal gerai pradėjot dieną, gera emocija su kažkokiu savo tikslu šiandien. Pasiekti ar ne galų gale nususitikti live įrašę, tai gal tai daugiau turi įtakos nei kakavo. Bet šiaip, jo, kakava, kadangi gerasis cukrus, jis gali pakelti šiek tiek serotoniną, tos pačius endorfinus, taip kad, na, jeigu esat šiek tiek prisnūdę ir jaučiatės, kad norėtumėt daugiau energijos ir gerų emocijų, nu, tokių sugeneruotų pačio organizmo, kakava vienas iš pirmų, arba geras juodas šokoladas vienas iš pirmų pasirinkimų. Dabar Tomai pasakysiu dalyką, kur tu iškart sakysi, nu kokia nesąmonė, nu kokia nesąmonė. Aš žinok, 5 dienas dabar dariau gydomąjį badavimą. Okay. Šeštadienis buvo pirma diena, kada suvalgau jau pirmą porciją daržovių. Ir žinok, dariau visiškai sąmoningai su ta intencija, kad paskutiniu metu jaučiausi taip, kad tarsi, ką be valgai, niekas nebečiukina. Tarsi jau atrodo, nu, tiek visko išragauti, jau tiek visko patirti, ar galvoju, nu, kažkaip norisi, žinai, tokia kaip būsia, nu, nulinti organizmą. Ir galvoju, nu, viskas, man reikia pabadauti, aišku, su priežiūra, pagal montakčyje sistemą ir visa kita, bet aš žinau tavo požiūrį. Tu labai dažnai sakai, nu, ne tiek visko pridarykit gyvenime, kad reiktų badauti, kad reiktų detoksikuotis, nu, tiesiog neprieikit prie to. Tai gal galėtum praplėsti savo mintį, nes aš tikiu, kad pavasarį daugelis žmonių kyla mintis, kad nu, norisi kažkokio tokio, žinai, tokio atgimimo jausmo, tokio atsišviežinimo. Išsivalinimo. Tai, na, ne tiek, supraskim teisingai, kad tai nėra kažkas tai tokio labai kardinaliai blogo arba netaikytino, tik tais tiek, kad tai turi būti taikoma profesionaliai, kaip jūs minėjot. Ir be abejo su tam tikra priežiūra, ar ne, vienokia ar kitokia forma. Tai mes tų badavimo formų turim pačių įvairiausių, kaip ir mitybos formų, dietų formų ir sugalvoję esam tikriausiai ne vieną dešimtį jų būdų nuo ten cukraus detokso iki ten, nežinau, aliejaus intervencijų badavimo metu, ten nevalgom po 7 dienas 14 ar 25. Tai suprantat, prieigos formų yra pačių keiščiausių ir įvairiausių. Tai šitoje vietoje aš visą laiką propaguoju tai arba skatinu žmonės šiek tiek plačiau pažiūrėti į tai, kad nu, kiekvienos dienos pasirinkimai turi didžiausią įmanomą įtaką, o ne tik kažkoks tai trumpas laikotarpis iš 12 mėnesių, kur mes ten apsivalom 5 dienoms, ar ne? Bet žinokit, aš turėjau tokį labai gerą pokalbį su kolege, kuri dirba epigenetikos srityje, ir man visa tai kartais primena, vat žmogaus kasdieninį elgseną, primena tai, ką jinai ištransliavo kaip žinutė arba mintį. Sako, žiūrėk, mes tyrinėjam žmonių, ir ne tik žmonių, bet visų gyvųjų organizmų genų raišką, na, nuo daugelio tūkstančių metų, ar ne, ir sako, vat yra vienas būdingas niuansas 21 amžiaus homo sapiens lygmenyje, kad gyvas padaras gamtoje, nubudęs kiekvieną dieną, stengiasi daryti viską, kad išgyventų. Taip. Homo sapiens per se stengiasi daryti viską arba daro per dieną nubudęs viską, kad tik sau pakenktų. Tai žiūrėkit, tai va čia ir yra, aš didesnį dėmesį dedu tam akcentui, ką mes kiekvieną dieną sąmoningai pasirenkam, nu negyvenam be abejo inkubatoje, ne? bet ką sąmoningai pasirenkam, kad kuo mažiau tektų detoksikuotis, valytis arba, neduok diev, patekti į gydymo įstaigą. Tomai, kadangi prieš šitą pokalbį uždaviau galimybę užduoti klausimą,
mūsų auditorijai, žmonėm, kurie tave pažįsta, galbūt nepažįsta, bet norėtų išgirsti pirmą insightą, būtent išvalgą iš tavęs, ar ne? Ir vienas pagrindinių atsikartojusių klausimų buvo, ką daryti, patiriu tiek daug streso, ar kažką galiu daryti dėl streso, gal mityba gali man padėti dėl streso. Ir aš prisimenu tavo paskaitą, kurią tu darei sveikatos klube ir kada tu sakei, nu žmonės, baikite visas savo gyvenimo problemas, viską nurašyti tiesiog dėl streso. Tai ką tu atsakytum žmonėm, kurie užduoda šitą klausimą? Taip, jie stresuoja, bet tai kur ieškoti tada priežasties? Ką su to daryti? Kaip savo padėti? Labai teisingai, Inga, vat šiandien mes tikriausiai sutinkam, kad kiekvienos dienos jeigoje patiriam labai daug išorinio, vidinio streso, ar ne, ten išeinam į darbą, darbę, įvairių stresoriai aplanko tiek nepadarytų darbų griaužatis, tiek ir šefo mūsų priekaištai dėl neatliktų veiksmų darbų, o kur dar namai ir artimieji. Tai tikrai patiriam labai daug streso ir tikriausiai peno manyti, kad tam nurašyti visus savo negalavimus yra, bet nubaigim. Na, šitoj vietoj tikrai nereikėtų persistengti ir taip tai yra patogu. Bet dabar žiūrėkit, vat aš vieną pavyzdį jums pateiksiu. Okay. Tokį išgyvenimo. Na, sutariam, kad stresas tiek išorinis, tiek vidinis tikrai turi daug įtakos, bet, na, pagalvokim. Šiandien mes taikom labai daug streso įvykos formų, ar ne, ten įvairios jogos terapijos, kvėpavimo terapijos, turim mankštų sekvencijas kiekvieną rytą. Kas kaip išmano, tas tai bando valdyti išorinius vidinius stresorius, bet nu, steptelkit ir pagalvokit. Jeigu jūsų terapija visą savo turinį ir formą yra nukreipta į jūsų biologinį kūną, o jūsų biologinis kūnas yra pavargęs, ar turėsit atliepimą? Na, tikėtina labai minimalo arba iš vis jokio, ne? Tai turim žiūrėti nesporoidiškai, o tas vadinamas biopsichosocialinis modelis, kur mes žiūrim ir į biologinį kūną, ir savo emocinę sveikatą, nes tai yra tarpusavio sinergijos objektas, ar ne? Tai visą laiką tikrai labai stipriai, na, siekiu arba edukuoju, kad, na, turi būti tarpusavio sinergija. Mes negalim vien tik žiūrėti į biologinį kūną, atmetant psichoemocinės būklės, įtaką sveikatai ir vice versa, ar ne? Tai tikrai neverta visko nuleisti šitam kaltininkui stresoriui, juolab, na, pavyzdžiui, pavyzdys, ar ne? Mhm. Kaip Inga nekartą tikriausiai girdėjote susitikimuose, kad va toks biologinis reiškinys, ar ne, kaip serotonino gamyba žmogaus organizme, ar ne. Mes šiandien žinom, kad liūto dalis serotonino pasigamina starajame žarnyne. Kuo daugiau serotonino pagaminame per dieną, tuo daugiau pagaminam melatonino. Kuo daugiau pagaminam melatonino, tuo turim geresnę miego kokybę. Ir vice versa, ar ne. Ir žiūrėkit, serotoninas atsakingas už mūsų gerą emociją, nuotaiką. Atskirais atvejais net ir į įveikos formos kiekvieną dieną patiriamo streso, ar ne? Vienok sakom, oi dievaži, praleidau skambutį. Kita vertus, nu perskambins antrą kartą. Už tai gali būti ir atsakingas ir jūsų serotonino kiekis organizme, ar ne? Nepakankamai išmiegojom. Nes ryte ir vakar dienos eigoje kažką netaip valgėm. Nu vat ir turim pasekmes, ar ne, vėl užkūrim arba užprogramuojam sekančios dienos ne visai teigiamas išraiškas, ar ne. Taip, kad biologinis atsakas yra labai svarbus ir šitoj vietoj, ką jūs labai teisingai paminėjat, gyvensenos veiksniai kiekvieną dieną mūsų sąlygoti pasirinkimai sudaro tikrai nemažą dalį tos geros emocijos ir savijautos, kurią mes turim kasdien. Nu, platus tikrai labai atsakymas, bet šiandien dienai pavasaris. Pavasaris, ar ne, atrodo, saulė šviečia, galim džiaugtis gyvenimu, viskas tai faina. Bet tikrai sutinku nemažai žmonių, net ir artimų bičiulių rate, kurie sako, nu, nėra energijos. Tiesiog nėra energijos džiaugtis. Aišku, nėra energijos ir liūdėt, galbūt tada gama būtų sakyti, bet jeigu vat nėra šiuo metu energijos džiaugtis. Ar mes galim kažkaip įtakoti pokytį, kaip mes jaučiamės, ar turim tos energijos, ar neturim tos energijos, na, mitybos pagalba? Jeigu žiūrėt vien tik iš mitybos perspektyvos, tai atsakymas labai paprastas. Daugiau negu šimtmetį žinomas, tik mes bandom
įvairiausiam variacijom pagalvot, o tai gal yra kažkas kita. Užmiršti. Ne? Užmiršti. Tai jeigu žiūrėti iš mokslinės perspektyvos, tai yra tokie žodžiai kaip polifenoliai, betagliukanai, fitosteroliai, ar ne, ir riboflaminas arba vitaminas B grupės vitaminai, ar ne. Nu tai va ta penkeriukė junginių, kurie na kiekvieną dieną sąlygoja tai, kad iš tikrųjų pabūstumėt kur kas didesnė energija, kad dienos eigoje nepristiktumėt, ar ne, baterijos padalų ir kad na užtektų iki pat ne tik antros valandos popietės, bet dar ir penktą, septintą grįžus į namus būtų noro gyventi ir kažką veikti. Tai iš kur mes juos gaunam kiekvieną dieną? Kuo daugiau spalvų jūsų šaldytuve ar namų lentynuose. Jeigu tik turit spalvas, iš karto turit mano minėtus junginius. Tik nepamirškit, maisto papildų formą galit trumpam padėti kaip įrankiu, bet kasdienės mitybos racione, kur gausu pilnagrūdžių grūdinių kultūrų, vaisių, daržovių, uogų, sėklų, tik pagalvokit, kiek skonių, tekstūrų. Vat iš karto serotoninas kyla, ar ne? O ne vien tik rūdas atspalvis visur, baltas ar ne pilkšvas, ar ne? Bandelių tai, pavidalu. Vat ten ir slypi visa jūsų energija. Tiek emocinė, tiek fizinė, tiek endokrininė, tiek libido. Tai yra, nu, viso gyvenimo variklis. Na, jūs kaip ir teisingai, Inga, sakėt, vat, jau tikriausiai dalyvavot paskaitose, kad jūsų kasdienėje lėkštėje šiandien ryte per pietus vakare yra tokia milžiniška cheminių junginių grandinė, kad ji negali neturėti poveikio. Mes žiūrėkite, šiandien labai stipriai didelį dėmesį skiriam savo aplinkos užterštumui. Tvariam gyvenimo būdu. Absoliučiai taip, zero waste, kas yra labai sveikintina ir gražu. Tikrai. Bet niekada nesusimastom, o ką kiekvieną dieną dedam ant lėkštės. Ten yra ganėtinai, na, iki 15, gal nedrįšiau sakyti, 20 kartų daugiau cheminių junginių, nei kad mes turime ore. Ar ne, tai apie tai neretai nekalbom ir net nesusimastom, ką sudedam į save. Būtent, turiu klausimą. Ne kartą girdėjau ir kaip tik šį kartą, vat irgi du kartus uždavė du skirtingi žmonės. Tai klausimas yra toks, jeigu jau tu teigi, kad kuo daugiau turim valgyti daržovių, vaisių, augalinės kilmės produktai, grūdiniai, sėklos, riešutai, visą tai turi sudaryti 80% mūsų lėkštės. Ar ne, Tomai? Taip. Taip. Klausimas toks buvo, o taigi ten yra daug nitratų, žodžiu, visokių taršalų ir panašiai, tai jeigu aš jau būsiu toks šis sveikas, taip viskas sveikai valgysiu, tai čia ar dar viena priežastis, aišku, mums nedaryti taip, kaip patari ir kas būtų sveika, ar ką mokslas įrodė jau tikriausiai 10 000 kartų, kad yra naudinga. Priežastis tai, o jeigu aš tiek daug daržovių valgysiu, tai gal aš susiteršiu, privalgysiu taršalų, tai ką jau tai atsakytum? O galima, Ingai, klausimą atsakyti klausimą? Tai žiūrėkit, aš visą laiką siūlau pažiūrėti iš kitos perspektyvos. Nu, dureles praverkiam iš kitos pusės. Gerai, eliminuojam šituos jūsų minėtus produktus, vaisius, daržovės, sėklas, riešutus, pilnagrūdės, grūdinės kultūros. Kas lieka? Mėsytė, koldūniukai. Pieno produktai. Pieno produktai. Baltų miltų produktai. Nu, miltus irgi reikia eliminuoti. Ne, irgi yra nitratų. Taip. Potencialiai, ar ne? Mhm. Tai vienas dalykas. Tai kas lieka? Antras dalykas, na pagalvokit, net ir tai, kas liko, kaip dažniausiai atveju jie buvo užauginti. Ar jie nebuvo šerti tais pačiais junginiais, ar jie nebuvo šerti įvairiausiais antibiotiniais preparatais, dėl natūralių priežasčių, ar ne? Tai vat pagalvokim, kas lieka. Vat pavyzdžiui, mes šiandien labai stipriai bijom genetiškai modifikuotos sojos galimybės būti ant lentynų. Aš net sakau galimybės, kad jį pateks ant lentynos, ar ne? Bet niekad nepagalvojam, kad maisto pašaruose, kurie yra skirti gyvūnams, dominuoja sojos produktai, ar ne? Kurie tikriausiai modifikuoti. Be abejo, didžiąja dalimi ir mes esam antrinis vartotojas. Ar ne, per pieno produktus, mėsos produktus ir taip toliau. Tai mano atsakymas labai paprastas. Iš blogiausio renkamės geriausia. Ir visuomet žiūrim, kuo papildyti į ką ir ką įtraukti, o ne tai, ką eliminuoti. Mes visą laiką stengiamės kažką eliminuoti, apriboti. Gal užteks?
žiūrėkime, ką įtraukti ir čia jau yra didžiausias įmanomas žingsnis. Negalvokim sporoidiškai. Aš eliminuoju aliejų, eliminuoju gysviestą, eliminuoju kažkokią mėsytės dalį gabaliuką, nes man sakė, kad tai yra kenksminga. Ir tik eliminavau. Ne, ne, ne. Geriausiai įmanomą receptą pasieksit, kai įtrauksit. Mhm. Ar ne? Tai va čia yra pagrindinis momentas. Ką įtraukia mane, ką eliminuoja. Supratau. Svorio metimas. Pavasaris. Kas trečias klausimas, kaip paprašiau, užduokit klausimus Tomui, turėsiu galimybę užduoti už jus. Kas trečias klausimas apie tą patį? Kaip efektyviai, kaip greitai, ką turėčiau padaryti, ko nevalgyti, ką valgyti, ką iš viso daryti, kad numesti svorio. Na, pavasaris ar tie maudimukų sezonas. Tai ką tikrai daryti? Vat, tarkim, ne, mus dabar klauso, nežinau, vyras, moteris, nesvarbu, ir galvoja, nu, vat, norėčiau numesti ten tretą, tarkim, kilogramą, 5 kilogramus, nu, ta, žinai, tokį požeminį lašiniuką. Lašiniuką. Plunksnas. Ką daryti? Ar galim savo padėti efektyviai, nepakenkiant savo? Mhm. Be abejo, tų būdų ir priemonės formų yra pačių įvairiausių. Aš tai galvoju, žinokit, kad, nu, va, čia yra dviguba rykštė. Įsivaizduokit, mes irkluojam visą laiką toj pačioj valtyje, matom, užaugo meilės rankieną, sakom, oi, negerai, reik kažką daryti. Išlipam iš valties, pabūnam sveikesnėje aplinkoj, nukrenta meilės rankinos, grįžtam atgal į tą pačią valtį, vėl toliau ir klojam. Nu, taip gyvenime nevyksta. Juk patys save apgaudinėt, save įrėminėt į kažkokius tai, na, stipriai apribotas grandinės, tiek mitybinės, tiek emocinės, ar ne. Tai atsakymas yra labai paprastas. Beje, mes mokymuose tikrai pažvelgsim giliau, detaliau, paprasčiau, bet atsakymas labai paprastas. Rinktis maisto produktus, kurie yra didžiausios mitybinės vertės ir jos kaip taisyklė turi mažiausiai kalorijų. Rinktis produktus didžiausios mitybinės vertės ir kaip taisyklė jos turi mažiausiai kalorijų. Ką laimim? Valgom kiek norim. Gaunam mažai kalorijų, meilės rankienos mažėja. Ir labai greitai. Aš jums galiu pateikti pavyzdį, per paskutinius mano metus įvairiose srityse, tiek karinėse struktūrose JAV, tiek Lietuvoje, labai dažnai dalinasi žmonės, kad viso labo padarius vieną nedidelį žingsnį, per 3-4 mėnesius mato labai didelį pokytį svorio korekcijose. 3-4 mėnesius. Mhm. Viso labo įtraukiam produktus, kurie turi buferinį teigiamą efektą, didelį maistingumą, mažą kaloražą, net ir palikę senuosius įpročius. Aha. Įtraukiam produktus, net ir palikę senuosius įpročius. Kas natūraliai nutinka? Žmogus ima natūraliai vartoti mažiau produktų, kurie yra didelio kaloringumo, bet mažo maistingumo, ar ne? Ir pradeda daugiau suvartoti tų, kurie turi buferinį efektą. Vat jums ir paprasta paslaptis, ar ne? Ir čia ne teorija, nu, vat žmonės reflektuoja iš didelių praktikų. Tai atsakymas receptas labai paprastas. Įtraukit kuo daugiau spalvų, savo kasdienės mitybos deriniuose, įtraukit labai didelį maistingumą turinčius produktus ir nereikės sukti galvos, detoksikuotis, išsivalyti, mesti, priaukti ir panašiai. Labai greitas efektas. Tomai, ar yra kažkokia tai dieta, kuri, sakykime, yra nu, kenksminga, netgi žalojanti žmogų ilgalaikiai perspektyvoje? Ar galėtum paminėti? Na, jeigu mes žiūrime ilgalaikį efektą, nei trumpalaikį 3-4 savaičių, jeigu mes žiūrime ne iš klinikinės perspektyvos, kai tai vyksta kontroliuojamose aplinkose, o tiesiog kiekvieno, na, gerąją to žodžio prasme, tūlo lietuvio gyvenimo dienoje, tai pati blogiausia dieta, kurią mes galime kasdieną taikyti, tai yra keto mitybos principai. Šiandien mes turim daugiau negu 20 keto variacijų. Netgi augalinė keto girdėjome. Absoliučiai taip. Aš išgirdau dar prieš porą savaičių, kad tai tampa nauja mada. Augalinės kilmės keto mitybos principai. Tai, kaip aš sakau, viską suketinti pradedam absoliučiai. Tai, na, tai yra pati blogiausia mitybos forma, kurią galime pasirinkti
ir turinti daugiausia neigiamą efektą ilgalaikėje perspektyvoje nuo virškinimo trakto sutrikimų iki na, tam tikrų netgi kognityvinės veiklos sutrikdymų trumpalaikių, ilgalaikių, nesvarbu, bet tikrai viena blogiausių formų, kurią galime turėti, ir, bet yra viena populiariausių. Šiaip, nu toks lyrinis nukrypimas. Jeigu gerai pagalvotumėm apie lietuviškos virtuvės ypatumus, na, kur kiekvieną dieną mes tą taikom, ar ne, savo namuose, tai mes visiškai keto atstovai. Aš tą patį pagalvojau. Dominuoja sotieji riebalai, baltymai, masiškai vengiam gerųjų angliavandenių, nes tik cukrus. Ir, nu, taip šiek tiek prisižiūrim tą paprastai cukrų. Mes visiškos keto mitybos atstovai, visiški totalus. Tai gal dėl to Lietuvoje ir tokia stipri banga, kad keto mityba, jeigu pasakysi, kad blogai, tai dabar spėjimės daug heiterių turėsime. Be abejonės. Kaip tai yra, galim pasakyti tokį dalyką, kad blogai keto mityba? Žiūrėkit, kaip tai yra patogu. Šiaip keto, gerąją to žodžio prasme, kiekvienam lietuviui yra labai patogu. Įprasta. Nes tai yra įprasta, ar ne? Tos pačios rudos spalvos ir atspalviai. Nieko daug stengtis nereikia, dominuoja vėl kas pienas, pieno produktai įvairiom formom, mėsa, mėsos produktai įvairiom formom, pienas su mėsa dar sudėdam ir ten įvairias formas turim, ar ne? Ko tai nelietuviškos mitybos objektas? Tikras sepelinas jau. Visiškai šalia dar pabarstom krapų, kad žalumos atsirastų, va, tau ir nuostabus produktas. Tai yra labai populiaru dėl to, kad tai yra patogu mums kultūriškai. Na tiesiog, ar ne, reikia suprasti. Bet ar tai turi geriausiai įmanomą efektą, tikrai ne ypatingai ilgoje perspektyvoje. O kokią žalą gali padaryti, jeigu mes ilgą laiką, tarkim, gyvenam ant keto dietos tiesiog pagrindu? Šiaip keto dieta iš esmės, kuo pasižymi, kad daugelis metasisteminių analizų ir gerosios klinikinės praktikos rodo, kad ilgalaikėje perspektyvoje mes šnekam per 4-6 mėnesius, atskirais atvejais tai būna po 11 mėnesių, pasireiškia tokie dalykai kaip oksigenacijos trūkumas smegenyse, nes smegenys ima stokoti deguonies ir energijos. Nes jūs visą laiką gaunat ne pirmą pradį energijos šaltinių, kur jūsų smegenys naudoja kiekvieną mielą sekundę, o gaunat antrinį. Tai yra per riebalus. Mums reikia organizme užkurti ketolizę tam, kad riebalus paversti į angliavandenius prieinamą energijos šaltinių, ar ne? Jūs įsivaizduokit, jūs visą laiką priverčiat sistemą nuolat dirbti, užuot davus tai, ką gamta jau turi iš karto, ar ne? Tai vienas dalykas. Antras dalykas, tipinė keto visą laiką yra lydima disbakteriozė arba virškinimo trakto sutrikimais, ar ne? Labai daug žmonių laikydamiesi keto visą laiką, na, pradeda skūstis arba jaučia simptomatiką, tik ne visuomet geba atpažinti tinkamai refliukso požymis, ne, padėjusi skrandžio rūgštingumą. Labai dažnai keto besilaikydami žmonės susiduria su mano minėta disbakteriozė, tai yra gerųjų ir blogųjų bakterijų santykių storajame plonajame žarnyne, ar ne? Na, ypatingai ties 11-12 mėnesių laikantis keto, disbakteriozė yra labiausiai išreikšta. Įsivaizduokite, jeigu mes patiriam disbakteriozę, mes iškart patiriam ką? Imuninės sistemos mažesnė atsakomumo, ar ne? Iš karto patikiam, na, patiriam blogesnę nuotaiką dėl serotonino, melatonino apykaitos, ar ne, ir taip toliau ir panašiai. Sutrinka vitamino B apykaitą, gali sutrikti geležies apykaitą, gali imti stokoti feritino. Atsiranda tai būdingas 4-5 mėnesį smegenų bliūras, tai yra, na, toks smegenų darbo sunkumas, akise sako sunku, ar ne? Tai yra tipinės keto pasiekmes absoliučiai. Moterims tai yra ypatingai jaunajame amžiuje iki 30-35 metų amžiaus, tai yra jautrus ir dėl reprodukcinės sistemos veiklos komponentas. Nes su keto, ypatingai netinkamai taikoma keto mitybos principais, galim sukelti insulino rezistenciją, kuri paskui lydi ir kardiovaskuliariniam išeitim, ir endokrininės sistemos išeitim, ir sutrikusiais ciklais, premenopauziniu, menopauziniu laiku,
laikotarpiu gali iš vis išprotėti jūsų sistema, jeigu yra netinkamai taikoma keto mitybos principai. Kitaip tariant, mes tiesiog net nepagalvojam, kad dėl to, kad dažnai sergam, pavyzdžiui, atrodo dažnai peršom, dažnai sergam, kažkaip trūksta koncentracijos jausmo. Visa tai galbūt tiesiog keto dietos pasiekmė. Arba keto pagrindo mitybos principai. Kitaip tariant, lietuviško. Nu, aš drįstu sakyti taip. Keto pagrindo lietuviško būdo mitybos. Gerai, Tomai. Labai dabar dažnai matau, kad žmonės naudoja, tiesiog pakeičia gamybą, ypač šilto maisto gamybai, ar ne, pakeičia aliejų kažkokį jiems įprastą į nuostabų ghi sviestą. Tai ar vis dėlto ghi sviestas yra naudingas žmogaus organizmui, ar kenksmingas, nes tai tam tikra mada ir dar ką pastebiu, kada mes naudojam ghi sviestą, mes jaučiamės, kad tarsi atradom tą sveikesnį alternatyvą. Aš kažkada juokavau, Inga, aš su kolegomis diskutavau, ar mes sutiksim kada nors žmonių, kad ten tą ghi sviestą pradės jausis į akis lašinti arba nepapagal. Tai vedui daro. Tai sutikom, žinokit. Sutikom. Sako, lašinas jaus į akites, vyresnio amžiaus žmogus, sako, žmona liepia lašinti ghi sviestą. Sakau, tai Antanai ar padeda? Sako, žinok, nejaučiu, bet yra vienas nepatogumas. Na, sako, ryte, kai atsikeliu, pilno sausis ghi sviestą. Na, o dabar, jeigu rimtai, tai žiūrėkit, vien žiūrint iš technologinės perspektyvos, na, maisto technologinės perspektyvos, mes paimame sotųjį riebalą, blogąjį riebalą, tai yra sviestą, jį iškaitiname ir gauname ghi sviestą, ar ne? Tai vien iš technologinės pusės, žiūrint, paimam blogą riebalą, jį iškaitinam ir tame galutiniam produkte laukiam, kad atsiras kažkas geresnio. Stebuklas kažkoks. Na, taip nebūna, ar ne? Tai pirmiausia. Antra, aš nekartą girdėjau į save nukreiptą pastebėjimą, kad sako, tai ant ko kept? Gerbėmieji, alyvogių aliejus. Avokado paprastas. Avokado aliejus, nesvarbu, kas jums patinka, ar ne iš nerefinuoto aliejų, kurie yra tvarūs karščiui. Bet štai čia atsiranda dar ne vienas pastebėjimas, kurį teko man girdėti asmeniškai nukreiptas į mane, bandant kontrargumentuoti, sako, dar nesukurtas pasaulyje toks alyvogių aliejus, kuris yra pakantus karščiui ir ant kurio galima kept. Gerbėmieji, tikrai? Aš turiu klausimą jums. Ką reikia kepti prikaistuvio sąlyčio taške su maistu paviršyje didesnėm nei 190 laipsnių temperatūroje? Būtent tiek plius minus yra tvarus karščiui alyvogių aliejus. Ką kepti? Mano atsakymas jums labai paprastas. Pagalvokite. Jeigu mes kepame aukštesnėje temperatūroje, kokį maistą turim? Nulinio maistingumo produktus turim. Viską sudeginam. Viskas sudeginam. Absoliučiai. Ir sako, tai kodėl pavalgius nėra sotumo jausmo? Nes viskas sudeginam. Tušės tiesiog. Viskas. Maistas. Taigi sviestas nėra geroji alternatyva, tai yra sotusis riebalas. Ar jisai gali būti vartojamas saikingai? Be abejo, kaip ir viskas pasaulyje gali būti vartojamas saikingai. Tik tai šitoj vietoj nereikėtų nueiti į kraštutinumų, sakant, kad čia ghi sviestas yra kažkokia tai riebalų pasaulio panacėja. Nieko panašaus, gamtoje turim tiek nuostabių alternatyvų, o dėl mano minėtų priežasčių, dar ir su tuo ghi sviestu, kaitindami labai aukštoj temperatūroje ir prarandam maisto maistinės savybės. Tai jeigu taip labai trumpai, tai ar aš teisingai suprantu, kad kaip pavyzdys, mano močiutė, prisimenu, vaikystėje, mano močiutė visą laiką mėgdo viską kepti ant tokio tikro riebaliuko, žinai, kaip nu, kiaulienos mėsytė verda, ar ką tokio riebaliuko užsišaldo ir ten viską kepa. Šumai. Tai ar aš teisingai suprantu, kad jeigu jinai kepdavo ant to riebaliuko, nu, tai taukų, kitaip tariant, ar ne? Tai realiai, tai lygiai tas paskas ant ghi sviesto. Žiūrėkit, aš Harvardo universitete pirmą kartą išgirdau man adresuotą žinutę, kur tikrai profesorius užklausė, sako, kuo tai skiriasi nuo taukų. Tas pats sotusis riebalas taip pat iškaitintas. Žiūrėkit, mūsų sistema arba organizmas atpažįsta ir virškina ne daiktą, o cheminių junginių grandinės. Čia mes ghi sviestą pavadinam ghi sviestu taukus taukais. Mūsų organizmas atpažįsta tą patį
patį sotųjį riebalą ir jį virškina, ar ne? Tai ar jūs dėsit gi sviestą, ar jūs dėsit taukus, jūs turit vieną ir tą patį neigiamą riebalą arba ne palankų žmogaus organizmui riebalą. Žiūrėkit, vėlgi, gamta siūlo tiek daug alternatyvų, o mes imam vieną. Taip, taip, tikrai. Įprotis tvaresnis už prigimimą. Įprotis. Apie įpročius. Apie įpročius. Nustatyti. Tikrai, Lietuvoje mes labai daug, man atrodo, valgom raugintų produktų. Nu, aš taip teigiu, nes kiek taip. Pažiūriu savo aplinką, mes mėgstam tos raugintus agurkėlius, ten mėgstam raugintus kopūstus. Nu, mano net šešiametis sunus, nu, mėgsta raugintus kopūstus. Dabar, aišku, atsirado alternatyvų, kimči, krūva tikrai tokių nuostabių, mes net namie išmokom daryti. Tai, vat, klausimą uždavė žmogus prieš pokalbį, tai sveika? Ar jie kaip tik niekinės vertės, ar kaip tik sveiki, nes tikrai tikiu Lietuvoje mes daugelius mėgstam tos raugintus agurkėlius, raugintus kopūstus, dabar jau madingus kimči ir ten tęskime sąrašą. Ar galima, Inga, papildysiu, vat jeigu mėgtumėm fermentuotus arba raugintus produktus, tai mūsų žarnynas katučių plotų kiekvieną kartą, kai tik dedat į burną. Tai įsivaizduokit, jūs turit fermentuotą ląstelieną, kuri yra tiesioginis maistas jūsų prebiotiniams, probiotiniams kultūroms žarnyne. Kuo daugiau užmaitinsit šitais junginiais, tuo daugiau dauginsis gerųjų bakterijų, tuos gerosios bakterijos, tuo daugiau pagamins gerųjų junginių, ar ne? Tai yra vienareikšmiškai vienas sveikiausių ląstelienos formų. Tačiau nereikia to maišyti su marinuotais produktais. Šiandien mūsų racione dominuoja vis dėlto marinuoti produktai, kurie vienok kartais yra iškaitinti ir antra, jie yra gausius paprastojo acto, ten pridedama dar įvairiausių konservuojančių junginių, cukraus ar ne ir taip toliau. Sakom, oi, kaip skanu, ar ne, ir galvojom, kad maitinamės labai jau sveika alternatyva, nieko panašaus. Marinuoti nėra tolygų fermentuoti, natūralios fermentacijos produktai yra geriausia, ką jūs galite vartoti ir turėti kiekvieną dieną. Šiandien jau vakare šaldytuvė laukia, rauginti kopūstėlį. Ir mes dar vieną dalyką pamirštam, kad kartais neįtikėtinos variacijos gali taip pamaloninti gomurį, kad maža nepasirodys. Tikrai, tikrai. Ką? Nu, nuostabu, nuostabu. Tikrai, pripažinkim. Tai. Lietuviai pasirodo, ką tik įsiaiškinom, turi tą ir gerą paveldą. Absoliučiai. Raugintus kopūstus, pavyzdžiui, ar ne? Nuostabus dalykas. Ir ne tik rauginti kopūstai. Jak aš kiek pamenu, ir daugelis mūsų klausytojų tikriausiai pamena, kad iš tiesų... Vardant to, kad išlaikyti užaugintą produktą, nes nebuvo sąlygų, tikrai turėjom labai daug kūrybos. Pasistengti labai turėjom. Daug kūrybos turėjom, sklepai buvo nukloti tiesiog už fermentuotais produktais ir taip toliau. Tai. Na, šiandien dėja mes šito įpročio nebeturim ir net kūrybos tam mažokai. Pramonė turi savo pasiūlymų. Be abejo, tai yra patogu. Taip. Vienareikšmiškai. Tomai, apie pieno produktus. Taip. Kadangi kiekvieną kartą prieš mūsų pokalbį, kada užduodu klausimus, vienas pagrindinių klausimų būna apie pieno produktus. Tikrai apie juos be abejo galima rasti atsakymus tavo jau buvusiuose kursuose, va universitė, būsimuose kursuose, bet tema pieno produktai. Vėl išgirstu tą patį realiai klausimą prieš mūsų pokalbį. O suprantu, kad pieno produktai nesveika, jau nekartą girdėjau, skaičiau mokslo tyrimais pagrįsta, kad netgi depresija įtakoja ir panašiai. Taip. Juk tai tiesa. Netgi turi įtakos depresijai. Pieno produktai. Ir aišku, klausimas būna visą laiką beigtas pas. O tai kefyras? O tai gal kažkokie yra pieno produktai, kurie vis dėlto gali man padėti ir būti naudingi? Tai kaip atsakyti šitą klausimą? Ar vis dėlto yra kažkokie gerieji pieno produktai? Nu, teisingi. Taip. Ir tie jau blogieji. Bet Inga, jūs puikiai žinot ir tikriausiai klausytojai, kurie jau sutiko mūsų ar ne, mūsų paskaitose girdėjo, kas nesutiko, turės galimybę išgirsti. Mes žiūrim į mitybinę grandinę ne iš dietologijos klasikinės arba dietetikos perspektyvos, kai mes padedam ant petri lėkštelės ir sakom, o, čia yra tiek ir tokių junginių, ir priklausomai nuo to, kokia yra ten sandara, sakom, palanku ir nepalanku vartoti. Mes žiūrim į maisto produktą, kas su juo nutinka, kai jis nukeliauja virškinamąjį traktą. Ir štai čia, Inga, yra du įdomus dalykai. Pirma, kai mes paimame
ar fermentuotą pieno produktą, ar nefermentuotą, mes turim tuos pačius baltymus ir riebalus. Absoliučiai tuos pačius. Ne. Absoliučiai ne? Tuos pačius. Absoliučiai tuos pačius. Nes atrodo tiesiog logiškai, kad tarsi ne. Mes turim tą patį kazeiną, ar ne? Taip. Tą patį baltymą. Teisingai. Jis turi šiek tiek pakitusią struktūrą po fermentacijos, bet iš esmės ne tiek, kad būtų diametraliai skirtingas nuo paprasto pieno ar ne produkto. Tai šitoj vietoj jūsų organizmas ką virškina? Jam jokio skirtumo, ar fermentuota, ar nefermentuota. Nes didžiausias iššūkis yra kas? Kazeinas, pas baltymas kaipo toks, ir be abejo visi pridėtiniai junginiai. Šiandien dominuojantis kas? Įvairūs cukrus. Nus, kurie suteikia skoninės savybės tam kefyro arba fermentuotams junginiams, jogurtukams ir taip toliau. Ar ne? Tai va čia šitoj vietoj labai svarbu... Labai svarbu atkreipti dėmesį į tai, kad na juk mūsų organizmas apdoroja tą patį junginį. Ne? Čia lygiai tas pats vat, labai dažnas klausimas būna su pieno produktais organiniai, neorganiniai. Arba mėsos produktai organinis mėsos produktas, neorganinis mėsos produktas. Tai kuo jie iš esmės tarpusavyje skiriasi jūsų organizmui? Kokių nitratų vėl sakysim turi, trašų ten pridėta. Tai čia yra dviejopo prieiga, žiūrėkit. Tiek vienu, tiek kitu atveju tas pats L-karnitino cholino junginys, tas pats kersaruožis raumuo, ar karvytė ganėsi laisvai, ar karvytė ganėsi nelaisvai. Tas pats, ar ne? Jūsų sistema biologiniu požiūriu virškina vieną ir tą patį junginį. Tik tai su ekologiškesniu produktu jūs galimai mažinate riziką gauti papildomų kažkokių tai antibiotinių junginių, galbūt nitratų mažiau ir taip toliau. Bet virškina tai tą patį junginį ir turi tuos pačius neigiamus kilimo produktus, ar ne? Tai grįžtant prie jūsų klausimo, būtent su... Ar yra gerųjų pieno produktų? Pieno produktais. Pavyzdžiui, kefyras. Žiūrėkit, jie turėtų būti vartojami saikingai. Tiek fermentuoti, tiek nefermentuoti, nes mes labai dažnai galvojam, kad fermentuoti produktai yra palankesni mūsų virškinamajam traktui, o ypatingai probiotinių, prebiotinių kultūrų vystymuisi. Aš iškart čia komentarą. Mums atrodo, nu tipiniam lietuviui mums atrodo, aš sakau, tarsi savo, nors jau įsitikinau ir nevartoju pieno produktų senai, bet mums atrodo, kad jeigu tai yra varškė arba kefyras, tai aišku, kad palankiau tada. Na čia visą laiką lyginant su kuo, ar ne? Tai tikrai nėra palankesnė perspektyva, žiūrint, lyginant turiu galvoje su įprastais pieno produktais. Tai vėlgi grįžtam prie to paties, tai yra tas pats pieno produktas, nesvarbu fermentuotas, ar kaip jisai bebūtų apdirbtas, ir jis turėtų būti vartojamas saikingai. Be abejo, mes susidurėm vėl su kuo, Inga? Įpročiais. Visi saikingumą suprantam skirtingai. Ir įpročiais, be abejo. Nes mes kultūriškai, pažiūrėkite, Inga, yra esam užaugę ant pieno produktų, baltų miltų ir mėsos produktų. Nu tai visi valgiam, net pienišką sriubą valgiam, taip, o sūrelį iš šokolade. Net nupurto dar prisiminus. Surealis šokolade. Taip. Tomai, kitas dažnas klausimas, tau tikiu išgirsti ir paskaitos, ir žinau, kad vau paskaitose visą laiką išgirsti, yra nu apie mėsą. Aš labai gerai prisimenu, kaip vieną kartą per paskaitą uždavė, išgirdus tavo paskaitą, kur tu, aišku, nemažai išnekė apie mėsos produktus. Ir viena mūsų studentė paklausė, bet tai Tomai, bet tai jeigu vištieną valgiusi, gal bus geriau, ir aš gerai atsimenu tavo atsakymą, o kuo skiriasi šokti iš 16 aukšto ar iš 5? Visiškai teisingai. Tai iš esmės jokio skirtumo. Vėlgi, virškina jūsų organizmas biologinę struktūrą, L-karnitino cholino grupės junginius. Nežinot, kas tai yra? Susitikim, kurse tikrai išgirsit. Tai, gerbėmieji, vis tiek lieka tie patys kilimo produktai neigiami. Tai visiškai teisingai pasakėt, aš mėgstu sakyti kristi iš 25 ar 27 aukšto, rezultatas juk bus tas pats. Turim vartoti saikingai. Taip, turim tyrimų, kurie rodo, jog perdirbti mėsos produktai, nesvarbu kokie,
Ir raudona mėsa yra priskiriami prie pirmos grupės ir antros grupės kancerogenų. Tai yra junginių, kurie yra veikia letaliai mūsų ląsteles arba sukelia ląstelių pokyčius, ar ne, taip vadinamas onkologinius sutrikimus. Dar daugiau turim tyrimų rodančių, kad jeigu jau turim onkologinį dėja lygą, šitie junginiai tiksliau virškinimo trakte susidarė virškinant mėsos produktus, perdirbus mėsos produktus susidarė skilimo produktai, maitina onkologinius židinius arba darinius, taip vadinamus, ar ne, ir visi bijom cukrus. Sakom, prie onkologinių sutrikimų cukrus yra didžiausias priešas. Taip, paprastasis cukrus tikrai nėra geras jūsų draugas, tačiau tas tikrasis į cukrų panašus junginys, tai yra trimetil amino oksidas, susidarintis, virškintis mūsų tuos minėtus junginius, yra didžiausias onkologinių darinių maitintojas. Tai vat, vėlgi, grįžtam prie kojinga, nustokim žiūrėti, labai norėčiau, kad pradėtumėm taip žiūrėti, į maisto produktus, kurie padėti ant petri lėkštelės, o žiūrėti į visumą. Tai mes žiūrim, kas nutinka su produktu, kai jis nukeliavo virškinamąjį traktą, o ne tai, ką turim ant jūsų lėkštelės. Esu iš tavęs girdėjusi, kad berods mes lietuviai esam pirmoji vietoj pasaulyje pagal perdirbtos mėsos produktų vartojimą, ar tiesa? Esam top trejetuke šiuo metu. Top trejetuke šiuo metu. Tai gal jau buvom pirmoji vietoj, ne? Gal dabar jau... Tiesą pasakius, reikėtų pasižiūrėti, bet bent jau prieš vienerius metus, tai Baltijos šalyse buvom pirmaujantis absoliučiai. Absoliučiai. Bet papuolam pasaulyje trietuką kaip žmonės, kurie vartoja perdirbtos mėsos produktus, bet mes visi, aš bent atsimenu puikiai, kaip močiutė įdėdavo dešrą iš kaimo vaikystį į lašinio kokį gabalą. Ir tai įprasta vėlgi, tai ateina iš mūsų tradicijų, tai ateina iš mūsų to, ką mes matėm pas tėvus namie, ką mes matėm pas senelius namie. Ir tikrai tikiu dėl to lietuviai tiek daug vartoja ypač rūkytos mėsos ir panašiai. Tai ką tai duoda mūsų organizmui, jeigu mes valgom tas dešrytės, tuos kumpikus visus? Ką tai duoda, nes esam pirmoje vietoje, kokias pasekmes tai sukuria? Tai tikriausiai tai, ką mes ir turime, jeigu mes žiūrėtumėm į mitybinės grandinės rizikos veiksnius arba mityba kaip rizikos veiksnį, tai mes puikiai matom, kad dauguma lėtinių neinfekcinių ligų atveju mityba yra vienas pagrindinių rizikos veiksnių. Ar ne? Paimkim kardiovaskuliarinius sutrikimus, kur liūta dalis lietuvių kankinasi ar ne šalyje, virškinimo trakto sutrikimus, tam tikros rūšies endokrinės kilmės sutrikimai, tam tikros rūšies autoimuniniai sutrikimai, tam tikros rūšies netoleravimas maisto produktų arba alergijos yra maisto sąlygoti ir didžiaja dalimi perteklinių. Va čia noriu labai stipriai pabrėžti perteklinių mėsos produktų suvartojimu. Na ir šitoj vietoj, gerbimieji, yra vienas įdomus faktorius. Na, nekalbėkim ten labai aukštom materijom arba aukštais moksliniais terminais, biomediciniais terminais. Viskas labai paprasta. Padarykim patys savo lauko tyrimą. Vat įeinam į bet kurį prekybos centrą ir pasižiūrėkite, vat jeigu prekybos centrą įsivaizduojame kaip dėžutė kažkokia stačiakampio formos arba kvadrato formos ir pabandykim pasižiūrėti, kokią plius minus procentinę dalį sudaro mėsos produktų, pusgaminių, ten žaliavos mėsos, pieno produktų ir miltinių produktų skyriai. Ir kokią dalį sudaro tie skyriai, kurie turi tą vadinamą mūsų šiandien aptartą gerąjį efektą, pridėtinę vertę, ar ne? Tai akivaizdu. O prekybos centrai apeliuoja į ką? Į vartotojo poreikį. Tai mes šiandien, kai bandom sakyti, nebaikit, mes daug nesuvartojam šitų junginių, ar tikrai tai? Gerai, Tomai, yra dar pora klausimų, kurie labai buvo atsikartojantis ir, manau, bendriniai, tai tikrai rūpi visiems žmonėm. Vienas iš šiandien dienai tikrai Lietuvoje, ir aš manau, kad ir pasaulyje, bet Lietuvoje ypač yra labai madingas protarpinis badavimas. Aišku, žmonės tai daro labai skirtingai, kažkas nevalgo ten 12 valandų, kažkas ten 16, įvairiai. Aš pati labai gerai prisimenu, kada irgi būtent taikiau šį metodą
Ir po to pasidarius kraujo tyrimus ir parodžius tau, pamačiau, kad man beprotiškai trūksta geležies. Mhm. Ir labai gerai pamenu tavo pirmą patarimą, Inga, pasižiūrėk, kada tu pradedi aktyvi dieną. Ir jeigu tu toliau taikai šį metodą, kitaip tariant, tai yra protarpinis badavimas, tai viena iš priežasčių, kodėl tau trūksta geležies, gali būti būtent tai, kad tiesiog tu tuo metu geležį paimi iš kūno vietoj to, kad duotum su maistu. Tai protarpinis badavimas, mada, bet geroji mada, sukelia kažkokias pasekmes, kaip galbūt buvo mano atveju, ar galbūt kažkam kaip tik rekomenduotina. Ar Inga padėjo tas pastebėjimas? Kraujo tyrimai rodo, kad padėjo. Vienas pataikėm, ar ne? Padėjo. Tai žiūrėkit, čia gal iš kelių perspektyvų galima atsakyti. Vat homo sapiens yra labai įdomus. Jam reikia sugalvoti ką nors tokį įmantraus ir įtaikingo, sugalvoti kokį nors ten terminą labai įdomų, kad taikytų tai, kas šiaip turėtų būti įprastos gyvensenos ir elgsenos dalimi. Ką turiu galvoti? Na, žiūrėkit, mes sugalvojom protarpinis nevalgymas, badavimas ten ir taip toliau, tam, kas šiaip turėtų būti kasdienybės objektas. Žiūrėkite, nuo šiandien mūsų paskutinio valgymo, tai yra vakarienės, iki kitos dienos pirmo valgymo, tai yra pusryčių, natūraliai turėtų praeiti kaip minimum 10-12 valandų. Taip. Bet ne. Pavalgom vakarienę, žiūrėk po poros valandų jau sukam ratus virtuvėje kaip vanagai virš šaldytuvo, ar ne? Arba ten paslėptose atsargose, prisivalgom ir sakom, nu va, tai kaip pritaikiau protarpinį badavimą, pasijutau geriau. Ne protarpinis badavimas teikia efektą, o pasižiūrėkime pagrindinę priežastį. Vadinasi, jūsų vakarienė, o ir likusios dienos maisto turinys buvo nemaistingas, kas privertė jūs vakarienę pavalgyti už poros valandų vėl norėt valginti prieš einant miegą. Ne? Tai šitoj vietoj, vat, sakau vėl, na, paradoksalu, bet labai paprasta. Mums reikia labai protingo kažkokio žodžio, kuris mus priverstų daryti tai, kas turėtų būti norma. Tai šitoj vietoj, ar žmonės dėl to kažkiek yra, na kaip čia pasakyti, kalti? Ne. Problema yra ta, kad neatsižvelgiamų maistingumą visos dienos racione ir mums tampa sunku taikyti arba išlaikyti 10-12 valandų tarpą. Bet jeigu mes užtikrinam paros racione maksimalų maistingumą, mums tai yra daugiau negu paprasta. Ir yra antra protarpinio badavimo forma, tai kontroliuojamose klinikinėse aplinkose taikomos protarpinio badavimo formos, kai tarp paskutinio mūsų šiandienos valgymo ir kitos dienos valgymo praeina 16-18 atskirais atvejais 21 valanda. Ar jį galima ir saugu taikyti, na, įprastu gyvenimo ritmu? Tikrai nerekomenduoju, nes tokiu atveju turim tikrai labai daug tyrimų ir gerosios klinikinės praktikos. Organizmas patiria tokį diskomfortą ir tokį ypatingai hormonų lygmenyje stresą, kad vienok mes galvojam, jog kognityviškai turim gerasias išeitis, ar ne, jaučiam kažkokį didesnį pakilėjimą, energijos kažkokį taip liūpsnį, ar ne, o iš tikrųjų visos likusios sistemos labai stipriai kenčia. Nustosi taikyti protarpinį badavimą, organizmas buvo mobilizavęsis, tik nustosi tą taikyti, prašys gražinti. Ir vėl turit bumerango efektą, ar ne? Tai šitoj vietoj, na, tikrai nereikėtų taikyti ilgesniųjų protarpinio badavimo formų nekontroliuojamose aplinkose ir nesant tam poreikį. Tomai, dažnai, kada išgirstam tavo pasiūlymą, reikia daugiau valgyti daržovių, daugiau vaisių, daugiau ten grūdinių, daugiau sėklų, daugiau riešutų. Aš kokią dažnai girdžiu reakciją iš žmonių, kurie vat irgi mokosi tavo kursuose. O tai kaip tada gausim baltymų? Toks jausmas, kad mums būtinai vat pritrūks baltymų ir tarsi tai yra pagrindinė priežastis įnešti daugiau augalinės struktūros produktų į savo mitybą. Tai ar gali suaugusiam žmogui šiais laikais trūkti baltymų? Čia yra labai didelė sumaištis šitoje vietoje, kaip ir su geraisiais angliavandeniais. Mes visus angliavandenius sudėjom į vieną krepšį ir sakom, cukrus blogai.
Ir lygiai tas pats yra su baltymais. Taip mes šiandien žinom tą žanro klasiką, kad yra pakeičiamos, nepakeičiamos amino rūgštys ar ne. Šiandien mokslas yra įrodęs tiek epigenetiniam, net ir epigenetiniam lygmenyje, kiek mums tų baltymų galimai reikia. Ar ne šiandien mokslas yra įrodęs na, lastelių biologijos lygmenyje, virškinimo sistemų lygmenyje, kad na, tų baltymų įvairovės mes turim gamtoje tiek daug ir jie yra tiek tolygiai įsisavinami, kad dėl to sukti galvos tikrai neverta, ar ne? Tai ar įmanoma 21 amžiai turėti baltymų stygius, aš šiandien drąsiai sakau, bent jau Lietuvos kontekste, nu praktiškai neįmanoma. Žiūrėkite, jeigu jūs nesate sportininkas, Profesionalus sportininkas. Jeigu jūs neturite labai didelio intensyvumo fizinės veiklos darbinėje aplinkoje, ar ne, tai nepriklausomai iš esmės nuo lyties, kiekvienam iš mūsų reikia nuo 0,7 iki 0,9 gramo kūno kilogramui per parą baltymų visom būtinosiam fiziologiniam, biologiniam funkcijom atlikti. Na, paskaičiuokit, jeigu jūs sveriat vidutiniškai 60 kilogramų, ar ne, tai jūsų paros baltymų poreikis yra iki 50-55 gramų. Gerbėmieji, su pusryčiai sėkmingai didžioji dauguma jūs gauna tų baltymų kiekio ir dėl to jums sukti galvos nereikia. Dar daugiau, Inga, jeigu leisit, mes baltymus kažkodėl galvojam arba tapatinam su energija ir sotumo jausmu. Gerbėmieji, kokia forma baltymai yra panaudojami kasdienės jūsų dienos ciklo energijos apykaitoj? Skersaruožiai raumenys, smegenys, liūto dalimi naudoja ką? Angliavandenius, ne baltymus, todėl nebūkit suklaidinti ir nesuklyskit. Baltymai yra nenaudojami kaip energijos apykaita didžiąją dalimi paros racione. Todėl baltymų poreikis yra reikalingas minimalus. Dar daugiau, mes šiandien žinom vice versa efektą. Jeigu pertekliškai vartojami įvairius baltymus, nesvarbu kokius šiaip iš esmės, mes turim neigiamą efektą. Mes turim daug tyrimų ir geros klinikinės praktikos rodančių, kad perteklinis baltymų vartojimas yra susijęs su inkstų tulžies akmenų formavimuose, su lėtiniu inkstų šlapimo takų uždegimu, ar ne, su osteoporozės padidinta rizika, su vitamino D, kalcio, atskirais atvejais net ir kalio magnio netektimi pertekliniai baltymų vartojimas gali būti susijęs, ar ne. Tai turim daugybę taip vadinamų neigiamų pasiekmių su pertekliniu baltymų vartojimu, todėl na, reikėtų didesnį dėmesį skirti ne ar stokojam, bet didesnį dėmesį skirti ar ne per daug suvartojam. Viena populiariausių, dabar įsiaiškinau netgi, kad viena populiariausių knygų Lietuvoje šiuo metu yra Gliukos godės, ta išversta gliukozės visa revoliucija. Ir daug žmonių pradėjo gerti actą prieš maistą, nu ir kitų principų laikytis, valgyti pradžiai salotas, tada valgyti baltymus, tada jau bloguosius tuos angliavandenius ir panašiai, jeigu atlėkštėjai sudėta, tai pradedam salotas, tada suvalgom tarkim mėsą, tada suvalgom garnyrą. Ir prieš maistą, aišku, būtinai išgeriam acto, nes tai prašo gliukos kodės knygo ir tai pasirodo yra bestselleris. Tai kiek tiesos tame yra? Nu, būsiu nepopuliarus. Nulis. Absoliučiai. Ir atsakingai tą sakau. Pirmiausia, maisto derinimas absoliučiai nėra įrodytas. Pirmiausia. Antra, maisto derinimas yra taikomas tik prie tam tikrų, arba gali būti taikomas prie tam tikrų lėtinių sutrikimų, arba kai tam yra na, medicininės priežastys. Ar ne? Mes ten neįdam į detalės. Trečia, gerbėmieji, na, aš noriu visus paskatinti žiūrėti į mitybinę grandinę nesporoidiškai. Mūsų organizmas neveikia sporoidiškai. Jeigu taikysim acto gėrimą, tai nereiškia, kad turėsim sveikatai palankės išeitis. Na, kitaip sakant, žiūrėkit, jūs visą dieną vartokit produktus, perdirbtus mėsos produktus, greitą maistą ar neperdirbtus augalinės kilmės produktus, o vakare atsisėskit ir suvartokit bliūdą salotų, ryte išgerkit vandens su actu.
turėsit geriausias įmanomas išeitis? Be abejo, ne. Nes tai yra toks poroidinis prieigos taškas, kur na, mes visi ieškom tos panacėjos. O tai gal yra vanduo su acu. O tai švento gal... graliaus ieško. Be abejo, kaip ir amžino jaunystė, šaltinio ir eliksyro. Absoliučiai. Nėra vieno veiksmo arba vieno produkto, kuris jums suteiks geriausiai įmanomą buferinį efektą. Pirmiausia, eliminuokim visas prieigos formas ir produktus, kurie turi didžiausią neigiamą efektą. Antra, įveskim junginių visą įvairovę, kuri turi teigiamą efektą ir nebereikės vargti galvojant apie opolių actą, vyno actą, citrina organinė, neorganinė į vandenį. Vanduo šarminis, nešarminis. Šarminis, filtruotas, nefiltruotas ten, distiliuotas, nedistiliuotas. Gerbiamieji, labai atsakingai sakau, kad man atrodo vis daugiau sutinkant žmonių, kad mes taip nueinam į detales, nematydami didžiojo paveikslo. Su tuo didžiojo paveikslu, man atrodo, laikas pasakyti didžiulį tikrai ačiū, kad dar kartą galim pasišnekėti ir kad mus gali tikrai matyti daug žmonių, išgirsti daug žmonių ir be abejo, sutiksim tuos žmonės, tikiuosi ir kurse, nes kiekvieną kartą Tomo kursai tai tikrai atveria akis ir įneša ne tik tai, kad žinių, bet ir, sakyčiau, inspiracijos, tos gerosios inspiracijos, bent pabandyti kažką daryti kasdien kitaip. Ir tie, kas, aišku, dar nespėjot prisijungti prie kurso, tai wow Tomas, suvedus paprastą junginį žodžių wow Tomas, laukia jūsų 20 eurų nuolaidą, tai tikrai suskupkite, prisijunkite ir aš pati labai labai laukiu paskaitų, nes jose šnekėsime ne tik tai apie svorio kontrolę, šnekėsime apie pre ir menopauzės ir mitybą ir kaip sau padėti, apie lėtinių ligų prevenciją, apie ilgamžiškumą mėlynosiose zonose, tai tikrai labai labai įdomios aktualios temos ir aišku, kaip visą laiką po to bus dedikuota sesija, atskira sesija būtent jūsų jau labai asmeniniam klausimam atsakymam. Tai iki susitikimo kursuose. Ir be abejo, ačiū Tomai, kad buvom kartu. Kiekvieną kartą įsinešu labai labai daug savo irgi vertės, tai ačiū tau. Ačiū abipusiai ir tikrai tikriausiai tie, kas dalyvavo ir kas šiek tiek pažįsta mano prieigos formas, nu mes ne tik apie mitybinę grandinę šnekam, ar ne? Tai tikrai šį kartą visas paskaitų ciklas gal ir kažkiek pasirodys tematiškai jau girdėtas, bet turinio prasme bus labai daug praktinių įrankių, ne tik jūsų mitybos pasirinkimo kontekste, bet ir pagalbinių priemonių, kurios yra taikomos geroje klinikinėje praktikoje ir atsivežėm jas iš daugelio klinikinių centrų prie įvairiausių, ne tik sutrikimų, bet ir geros savijautos taikymo. Taip kad, na, panašu bus įdomus kursas. Taip, tai iki susitikimo kurse jau gegužės 8 dieną. Vau, nekantrauju. Ačiū.